septynios pėm trys. Ir aš kažkur važiuoju iš pat ryto, kodėl aš nemiegu, kodėl? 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 Reikės paklausti vieno žmogaus, nes aš nesuprantu, aš dabar turėčiau savo labai ramiai ir giliai mėguoti, kaifuoti, galbūt kažkokių sapnų sapnuoti, bet aš kažkodėl važiuoju kažkur čia miškais. Nesuprantu, kodėl tai vyksta. Tu mes išsiaiškinsim, kodėl mes važiuojame iš pat ryto kažkur, tai šeštadienį, dar šeštadienį, šeštadienį, jomajo, šeštadienį iš ryto. Iš tikrųjų, tai aš į bažnyčią atvariau. Varysiu į bažnyčią, pasimelst. Ir viskas labai bus gražu. Ne. O. Labas rytas. Hello, guys. Kodėl aš turiu keltis 8 ryto? Hello, guys. Kodėl 8 ryto? This guy ready to film, but today I'm not ready. I'm ready to die. So I don't know why he's get up early today. Savo galvos, kad aš dar kartą važiuočiau. This guy is always... Jis visada tinginys ir mėgsta ilgai mirgoti, dabar atsikėlė vieną kartą vakare ir ryte ir jam viskas dabar labai blogai ir jis nepatenkintas gyvenime. Kur mes važiuojam? Į Trakus mes važiuojam. O, aš tik galvoju bažnyčią. Į bažnyčią? Tolyn. Super, jokelė iš Romų. Iš vis nieko nėra. Wow, nice, gerai. Mes čia praeisim. Ruošiamės. Nepadarėt mus. Kur mes čia įdomu pasitysim mašiną savo. Sveiki. Sveiki. Pumpuojat? Pumpuojat. Ką, judam. Visai nice, visai geras oras, žmonių nėra. Tuoj kaifuosim mes. Čilinsim ir kaifuosim ir vis labai niuniuosim. Va. Tai sėsk. Kur? Ar tu ir klausim? Nu, kol kas aš. Aš daugiau ruomenų turi, tas ir vilkloja. Nu jo, pas mane nieko nėra. Kas šitokia čia figne? Dar užsisega, na. Tikras, blėt, žvejotojas. Žvejys. Žvejys be žvejo. Žvejys be žvejo. Aš pročiu įsivarysiu ir šitą. Ir perversiu mūsų. Kaifas. Jau kaifą jaučiu. Jau jaučiu kaifą. Buvo užmetas pasakys, dabar statybos. Jau. Prieš porą metų mes kalbėjome, sakėm, kad toks pasatas nieks nieko netvarko. Kažkam jausiai pasakė šitą žodį. Jo, ir pradėjo tvarkyti. Mes galėtume būti geriausi prarabai Lietuvoje. Tik pasakom ir viskas tvarsim. Ekstrasensai mes. Ekstrasensai. Ką aš galiu pasakyti? Skaniausi kibinai. Yra Lidlė ir Švaldė. Labai. Į pilį reikia. Žiūrėk, kaip varo greitai. Ne, jis tiesiog fufti. Va čia tą treniruotę. Va, aš kažkai krivai nefilmuvau. Užsižiūrėjau. O mes valgom. Trakų pilis, krusanas. Kas gali būti nuostabesnė už šeštadienio ryto. Ne veltui atsikėliau 8. Taip buvo verta. Ką laikas paplaukit, manau. Čia... Priartėjom prie pilies. Eisim plakot. Ojai! Kuvas nizelis. Thank you.
per greit nušok, aš tikėjusi, kad toliau... Vla, vla, filmok mano šikną, filmok. Žiūrėkit, kokia jau nedidelė. Интеллект, а не растет. Космос. Лянда акменис отгал. Лянда акменис отгал. Из кепену. Не, кош, не говорю, надо дурт мне. Жек, соглавал, план. Ну. Давай, типа, знайка. Ну. Bus verta, bus verta. Ką tu darysi? Palabba. Tik nemėtik į mane akmenų. Tu sakyk, sakysiu, bet kažkos kepinis skauda, sakyk, gal akmenų yra, pavadyk įspjauti. Čia tu sakysi, kad tau skauda? Bet kažko kepinis skauda. O ko? Kuizna. Gal gerai. Palabba. Бля, сука, что? Нихуя, жека, сука, бля, кашко кепень, сказал, да ты, сука, ну кудел, и тогда, сука, галак мину ира, и поскоси, побольдик из пьявки. Полови, давай. Бля, гера, гера, сейн, гера. Бля, кашко кепень, сказал. А, какая стау ира? Хуйзно, сказал. Галак мину тыри? Долбоёбас, нахуй! Ты не... Не клаус, кас тау ира, ты пратек саво монолога, ёс. Ну ка, мяс чилинам, чилинам. Бля, ма, ты кашки патроды не лабай герай. Бля, кашо кепени скауда. Гал ток мену какие тури? И тут таки ток мену. Gal tu įspjaut pabandyk jos? Aha. Ypa tu man pasiliks šitai. Vienu žodžiu, čilinam mes čia trakuose, labai faina. Vanduo, ledinis. Bet tu kažkaip atrodo nelabai gerai, kas tu yra. Bria, kepinis kažko skauda. Gal tu akmenų turi? Gal. Tu gal įspjaut? Трэшас, блин, кашель. Чисто трэшас. К минуту рима. Гал так минуту рима. Мес эсэм по тилту. Вот там тракупелис толи. Шо, шок сэрне? Некогда шок. На тилту не шок. Давай шок на тилту. Шок сэн тилту, арне? Давай воркаут, воркаут. Gerai. Gera, gera varkė buvo. Aš tai taip padaryčiau, bet tingiu. Davai, davai, pažiūrėjim dabar Romą. Ne, ne. Ne, tau reikia tiesiog. Ką reikia? Taip pat įsikabinti ir pakabėti. Tu pato nusplauksi. Ne, aš būsiu čia. Žodžiai. Per gerai. Per gerai, sak. Per gerai. Dabar tu darysi. Kontentą. Kas čia vyks? O, kažkas vaina. Išgazdink. Džimo, džimo. Sargi, tu būtum po to po. Tu galvo pas... Nėra su kalbasi. Nu čia pasnai, čia darosi, ką tu čia darai. Tai buvo nuostabu. Geriausias pasirodymas, kurį aš matęs gyvai. Kaip nepatogu. Vienu žodžiu, pastrygom žaliesiai, blin. Čia tiek daug žalių. Neįmanoma. Neįeina. Eik tu savo. Pastrygom, pastrygom. Žiūrėk, išsipainiu. Eina, na, čia aš pastrygom. Visio pipės, nu. Metam inkarą čia ir būna. Mums mažai lyko. Labai mažai lyko. O, žiūrėk, atplaukė. Duokim pavalgį.
Вау, найс. Че ты грыжу слезгали? Тик. Ну ты мальчуп с монокром. Кто со? Им валит. Блин. Ой, кто ночью? Им, блин. Им. Пойми? Не. Все, ладно. Не, ладно. Ладно. Amazing, amazing. Где Андрей? Да? Где Андрей? Стопит в ведре озера. Для соль делать. The king is back. The king is back. Bring it, bring it, bring it. Мы из-за соток свой гули. Гули и ржмани свои штуки. О май гад. Багава себе к ней попадрит? Ты пугава себе, ты ж не напомнил. Не нафильмовал, так это не... Добавь, фильмой. Йо. Šiandien nus tikslas pasideginti. Tikslai būna niekada neišsipildo. Pasideginti
gauti savo smūgį ir nuvažiuoti į ligoninę. Kol kas jau jaučiu, kad vykstam link to. Viskas jau liūdi žmogus. Išpylėm vandenį iš valties. Eisim dar pasimaudyti. Visio ir baigėsi diena. Tikėkite Jėzų Kristų. Aš jį daru. Aš jį vyksta. Iš kokio gerai atrodo, jo. Žiūrėk, dar vienas dievas. O, dar vienas dievas. Trakų dievai. Vėjuoja į tavęs. Labai mūsų plaukia, žiūrėk. Mūsų plaukia. Filmuoju. Filmuoji? Tikras iššūkis. Vos išvengiam mirties, man atrodo. Vos. La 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 la. Judam namo jau, ne? Ne, dar varysim šokinėje. Jo. Amazing. Batonu, valymo batonu. Bet visi mane aptaškė, karoči. Bet gerai, gaibu už tai. Nustabu. Hello. Hello. Are you ready to swim? I don't really, bļet, aš jau taip pavargęs, kad aš kažkočiau eiti. Jo, vienu žodžiu, mes paskutinis mūsų sustojimas čia nuo šito tiltelio. Pilis netoli. Užsikėlėm valtį, tai pašokinėsim, paplaukysim ir varysim namo jau. Jau gana. A ne? Nu ką, judam, va taip. Davai dviesi? Ne, tu vienas. Kodėl? Da, tai mažai liko šitas atminties. Давай тусок. Ну-ка, побега. Сергей. Kažkaip likau aš vienas, man atrodo, kažkur mano partneris dingo. Kur draugelis dingo, nesuprantu. Tu visai greitai plaukiai. Aš žinau. Ką darysi? No, no. Šok. No, tai visą piškom eisi? Ką? Eini piškom? Jo. Visio, viso gero. Kur jisai nėra? Kažkur nubėgo. Pėsčiom. Bet apkį basas, eis dabar nežinau, kiek čia kilometrų. Oh my god, argi tai nenustabu. Kaip tu čia atsidūrė, aš negaliu patikėti. Žmonės ten bėga. Bėgo. Žmonės
такой гонорант, типа, русский. Why he's running on the rocks, типа. А тебе нахрен, короче. Так, а что офигел, как тут отворили? Так и почему мне тоже голова поимся тапки с рейса, то отнесь, тапки. Бет машину ты же, как долго машину добавлю. Как при тебя было? А? Jo, dar yra šiaip. Galvojau, kad bus blogiau. Nu ką, viskas baigėsi mūsų pasišestvė. Pala. Reikia. Nu vis tiek dėk ant žemės kol kas. Tai vis tiek reikės nuvalyti.